Daugiau kaip 300 architektų komandų net iš 63 pasaulio šalių bandė sukurti specialiai Lietuvai pritaikytus originalaus dizaino mobilius restoranų kavinių projektus. Šie pastatai būtų statomi iš modulinių konstrukcijų. Konkursą organizavo modulinių pastatų, konteinerių ir mobiliųjų statinių gamyboje veiklą vykdanti įmonė Riterna Modul. Apie tai, kodėl mobilūs moduliniai pastatai tampa vis patrauklesni, ypač maitinimo paslaugų srityje, pasakoja konkurso darbus vertinusi komisija. Jeigu kalbėsim apie maitinimo paslaugas, tai pagaliau išauga iš kebabinių ant ratų į didesnės patalpas, į kurias jau galima ir užeiti ir kuriuose gaminamas maistas. Ir gal turbūt svarbiausia, kad tai jau ne tiesiog leidžia savo dėžutę, o jau kreipia dėmesį į tai, kaip atrodys, kaip klientas tai matys, kaip klientas ar norės ar nenorės užeiti. Moduliniai sprendimai pritaikyti šiais metais Lietuvos sąlygoms, Lietuvos klimatui būtent, parinkta lietuviškas kaip landšaftas, galima sakyti. Ir kokie iššūkiai, su kuriais susidūrė ir kuriuos įveikė dalyviai? Labai įdomu, kad šiais metais darbai labai toli nuėjo nuo paprasto modulinės, tarsi kaip mes vaizduojam, standartinį konteinerį. Kaip pamatysit, laimėtojų darbai yra net tokių darbų, kurie atrodo kaip debesis arba labai ikoniškos skulptūros. Nors iš tikrųjų principas yra labai paprastas, racionalus ir teisingas šiaip. Tai labai gražu, kad net iš paprasto konteinerio modulinės sistemos galima sukurti kažką labai unikalaus. Daugelis vis tiek laikosi stereotipo, kad jeigu tai yra pastatai, kaip iš modulių mes suprantame kavinės, atviros, kas tinka pietų klimatui, tai nebūtinai pasiteisins pas mus, nes pas mus ateina šalčiai ir kas tada su tuo moduliu, kaip jis išsaugo tą šilumą. Dauguma buvo pasiūlyta su energijos taupimo sprendimais, taip pat viskas yra pritaikyta mūsų klimato zonai, jau nebuvo tokių, kurie iškrito iš konteksto ir pasiūlė tai tiesiog vasarinius pastatus. Tai yra pilnaverčiai viso sezono pastatai. Ir paklausčiau dar iš tų pačių stereotipų, kad greičiausiai tai yra labai brangu ir mūsų klimatui tai yra visgi tikrai iššūkis ir gražu padaryti sprendimą, atviras erdvės, tai ne tas pats, kas kokioje Ispanijoje ar Prancūzijoje pietų. Tas yra tiesa, sakykime, kad ir sienų, sakykime, apšiltinimas yra Lietuvoje nedidžiulė problema, sakykime, apšiltinant ir sienas, ir grindis, ir stogą, mažėja erdvė, ar ne. Bet, sakyčiau, pirmosios vietos galbūt laimėtos ir labiausiai parodo, kad net ir naudojant visiškai standartinius sprendimus galima pasiekti kažkokio tai labai didelio efekto. Kuriant kažkokią erdvę ne per vieną konteinerio aukštį, kur yra, sakykime, labai ribotas aukštis, tenai 2,50 ar kažkiek, bet panaudojant antrą konteinerį, netradicinės formos, gauti ir daugiau apšvietimo, kas irgi ganėtinai dažna problema būna, ypač Lietuvoje klimato sąlygomis, ir lygiai taip pat gauti aukštesnę, jaukesnę, šiuolaikiškesnę tokią erdvę. Pirmas 3 vietas įvardinkit, kas tie laimėtojai? Pirma vieta atiteko lietuviams, Milda Naujelytė ir Aurimas Sadzevičius su projektu Food House. Antra vieta atkeliavo iš Bulgarijos ir čia projektas vadinosi Cloud. Toska Kalinova ir Vladimir Enhev. Ir trečios vietos laimėtojai yra kanadiečiai, ar vienas kanadietis, Subaih Bhakti, su darbu AMF 11317. Dar komisija nusprendė įteikti garbingą tokį paminėjimą, 4 vietos atžymėjimą už kūrybiškumą, už tokį gražų darbą Lenkų Lėja Kazanecka Olejnik. Trumpai apie pirmas 3 vietas, kuo jie buvo tokie išskirtiniai? Šiaip aš šiais metais labai džiaugiuosi dėl darbų, nes yra labai daug labai įvairių darbų ir man atrodo pirmos 3 vietos yra labai skirtingos, bet tuo pačiu turi kažko labai įdomaus. Tai vienas projektas yra labai racionalus, antras projektas yra labai poetiškas ir gražus, o trečias yra labai gilus, konceptualus. Tai tas pirmas 3 vietos turi tą bendrą visą paketą, nuo labai racionalaus projekto, logiško, iki labai poetiško ir gilaus. Pirmosios vietos iš tikrųjų laimėtojas, sakyčiau, ganėtinai
buvo labai aiškus, netgi peržiūrėjus visus darbus. Tai yra projektas, sakykime, kuris neneigia konteinerinės architektūros, o ne privalumų kažkokių. Tai jisai labai aiškiai pabrėžia, ne, čia yra konteineris, jisai nebando jo kažkaip paslėpti. Visi sprendimai priimti labai subtiliai, sakykime, taip pat anoduotas aliuminis, ar ne, toks industrinis paprastas elementas. Patys konteinerio rėmai, jie gali būti paprastai tiesiog tuo apdailinami, vidaus interjeras irgi labai elementariai panaudojama viena medžiaga. Tai pats stipriausias, sakykime, aspektas šito sprendimo tai būtent yra paprastumas. Dvi medžiagos, labai paprastas tūris, viskas standartiniais sprendimais. Kiti projektai, sakykime, kuom jie galbūt nusileido pirmosios vietos laimėtojų, tai kad visi jie bandė galbūt pasiekti kažko daugiau, negu kad galima pasiekti paprastomis priemonėmis. Tai jie bandė dažniausiai kažkaip paneigti tą konteininę architektūrą, sukurti kažkokią tai įmantrų, labai išskirtinį fasadą, bet dalinai tai ir yra galbūt kažkoks tai trūkumas. Privalumas vis tiek lieka paprastume. Antros vietos darbas gal pasirodė čia iš tokių kategorijų, kurie buvo, gal sakykim, turėjo kažkokių trūkumų, ten funkcinių trūkumų turi, sakykim, bet yra labai, labai gražus, labai turintis tokią savitą architektūrinę kalbą, labai estetiškas. Toksai debesėlis iš tikrųjų, kokia idėja, sakykime, taip ir atlikimas. Trečios vietos laimėtojai labai įdomiai, labai smagu, kai popierius arba tie planšetai, kai jie tiesiog pasakoja istoriją. Tu gali tikrai pamatyti, komisijos nariai atskirai tos darbus žiūrėjo, vertino, atskirai šiandien tik tai toks suėjimas ir vidinė mūsų diskusija, kaip sakant, kas gerai, kas negerai. Įvertinti, tai ir visi komisijos nariai tą pamatė darbą, ta prasme, ir pamatė, kad tas žmogus mąsto labai savitai. Kodėl būtent pasirinkot modulinių konstrukcijų sprendimą? Buvo galbūt galima kažkaip? Labai modernėja, tiek pavažinėjus po užsienį, tiek ir Lietuvoje yra pastebimi vienur kitur, kurie tikrai aktyviai pradedami naudoti ir tai, manau, labai geras sprendinys, tai tauposi be galo daug laiko, jie gan greitai tiesiog atvežami, pastatomi ar ne, ir galima pradėti dirbti juose, be to galima juos lygiai taip pat ir išsivežti. Jeigu atsiranda, tarkim, galbūt toje vietoje verslas sektųsi blogiau negu kitur, tai tiesiog juos išsimontuoja, išsiveži kitur ir ten puikiai naudoja. Lietuvių organizuotame jau 3. tarptautinėme architektų konkurse projektus kūrė dalyviai iš Ispanijos, Lenkijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Indonezijos, Kinijos, Indijos, Irano, Rusijos. Taip pat Ukrainos ir Lietuvos. Laimėtojų projektus jau netrukus bus galima peržiūrėti įmonės tinklalapyje.